Mes išvažiuojame kažkur tai, ten būna edukacinės programos. Daugiausia, tai būna, pavyzdžiui, 4-5 per mėnesį. O kartais būna 2-3. Taip, tai man reikalingas savanoris. Aš. Lazeris jokingai. Ten kažko išmoksta, bet tada grįžtame atgal į mokyklą ir reflektuojame. O čia pagal mūsų temą padarė. Tai yra, kai mes parašome apie tą išvyką, maždaug puslapį, pusantro puslapio.